žinotum, kaip ilgai laukiau šios akimirkos. Nuo tada, kai pirmą kartą tave išvydo, negaliu liautis apie tave galvoti. Mes buvome susitikę rugpjūčio antrą dieną. Mes važiavome mano automobiliu. Tu vilkėjai juodą suknelę, kvepėjai frezijomis. Ir aš negaliu be tavęs gyventi. Ar tikėsi už manęs? Labas. O, maestro, kiek galima, lau. Ilgai netruksim. Gerai, nes aš to atnešiu iš tą pasirašyti ir žinokitą kartą nelauksim. Labai gerai. Aš atėjau pasakyti, kad nuo šios dienos atsisakau jūsų tarpininkavimo mano byloje. Na, gal dar aptarkim šitą jūsų planą. Kokį planą, joks čia planas? Na, man atrodo, kad jūs labai skubate. Sprendimas yra galutinis. Galutinis? O man atrodo, kad jūs esate labai nekantrus. Nekantrus, ponia advokatė. Aš niekada anksčiau neturėjau tiek daug rūpesčių dėl savo bylos, kai jūs tapote mano gynėja. Aš negaliu ilgiau delsti, kai visas procesas bando užpulti mane iš pasalų. Sunku, kai nevertina mano darbą. Ir ta triusa, kuris manęs iš tikrųjų dar laukia. Nothing matters anymore. There is no need to fight, no need to argue. All that has no meaning anymore. Everything that matters now, everything they wish for, is to be together. To look each other in the eyes and know that they are soulmates. And that from this moment, they will do everything to keep that most precious, pure, and beautiful feeling. They know that from now on, they will always stay together.